širdį, o paskui mes galim šnekėti apie taktiką. When the game is on, are you a child or a grown-up man or a woman? Everyone's cheering the same team. Today the atmosphere was great, and they definitely helped us to get this win. Tai yra toks Ulanovas, kokį mes norim matyti. Agresyvus. Ulanovas pakuoja pakelumo metimas, tai yra viskas. Ulanovas for the shot. He makes it on the buzzer. Daugiau kūrinčių, tuo greitesnis krepšinis vyksta, tuo yra gražiau žiūrėti. Būtų mano nuodėmė sustoti ir nebandyti kabintis toliau. Apetitas kyla bevalgant ir tą istoriją gali sukurti dar geresnį negu dabar yra. Žalgirio atmosfera yra išskirtinė. Nėra didesnio kaifo negu ateiti į Žalgirio rūbinę. Pasiekėm, neužlengdami nosės ir eidami toliau. Once you believe, then for sure there's a hope.